pačios Utenoje. Utenos daugiafunkciame sporto centre lieka vos daugiau negu 2 minutės. Geriau fiziškai sudėtas krepšininkas Bodrovas atkovoja. Jį ir iš karto smeigia tritaškį. Česlovas Bodrovas, Ukrainos nacionalinės rinktinės žaidėjas. Krepšininkai kurių gretose ir Jonty Flowers, dar vienas amerikietis. Tarp sezonių papildęs, kuris pirmose sezono rungtynėse pelnė 6 taškus. Kėdainių, taip, Tomas Galeckas pradeda tikrai paskutinę ataką. Spėja išmesti 5 taškai. Labai gražiai prasiveržė po krepšiu. Šiai akimirkai yra praktiškai stebuklas prisiminus rungtynės. Viačeslavas Bobrovas. Neišgelbėjo kamuolio, Guščikas perdavimas Dempsi ir įspūdingiausias šios dienos rungtynių epizodas 39-31 priekyje Pasvalio pieno žvaigždės. Ir štai čia, Laron Dendy perima kamuolį, visa Utena laukia dėjimo ir jo sulaukia. Pasak Juventus vadovų, susirgo beveik visa Juventus komanda. 4 minutės lieka iki trečio kėlinio pabaigos. Laron Dendy. Trečia ataka iš eilės. Opa! Tomas Galeckas dabar jau pradeda ataką ir jie baigia dviem taškais greitoje atakoje Dovis Bičkauskis. Ta pati turbūt dabar dainuojate ir tie, kurie. Nikita Balašovo dėjimas į krepšį. Tomas Lekūnas į kamuolį. Ir Bobrovas. Štai taip. Tai apie ką aš kalbėjau prieš tai. Triušis turi tikrai labai gerą šuolį. Ar galėtų blokuoti. Ir čia 2 taškai ir pražanga. 3 taškio. Ir čia Islanders. 2 taškai. Ir minutės per rūkėlę. Vienos žvaigždės įveikia toliau nelaiminčią LKL komandą. Utenos Juventus.